Labą vakarą. Labą vakarą, va, nuostabiai leidžiasi į saulytę. Iš tikrųjų, ką aš noriu pasakyti, vakar buvo labai nervinga diena. Vakar buvo nervinga diena, nes mes skrydom 10 valandų, skrydom per naktį, blogai miegojom, blogai davė valgyti, viskas buvo blogai, atskrydom į oro uostą. Skambinu vairuotojui, kuris turi mus paimti, jisai sako, man ratą nuleido. Tai laukiamės visą valandą, kol jisai atvažiavo. Taksistai aplinkui vaikšto ir sako, tai mes jūs nuvešim, kur jums reikia, ko jūs čia pergyvenat, viską. Ne, taksistai buvo labai draugiški iš tikrųjų. Sulaukėmės to vairuotojo ir mes išsinuomavom automobilį iš labai mažos privačios kompanijos, nes iš ten, kur aš norėjau, jo tiesiog nebuvo. Va. Tai prasidėjo, tai jūs užstatą dabar mums duokit, dėl kurio nebuvo sutarta. Tai mes jums aną, dar pridėjo visokių nereikalingų daiktų, vienu žodžiu, biškį nervus pagadino. Ok, važiuojam. Važiuojam, barkšt akmuo į stiklą. Taip, jūs nesuklytot, barkšt akmuo į stiklą, bet nedidelis akmenukas, kuom tai baigsis, nežinau, užstatas paliktas, va. Bet aš vėlgi ne apie tai. Mes važiavom, lėkėm iki to kempingo, atvažiavom iki to kempingo, o pasirodo, čia yra ne kempingas, o čia yra recepcija su namukais. Ir sako, tai jūsų kempingas, ten jums grįžti reikia 20 km. Jo, jūs čia įsičekidinkit, o grįžkit 20 km. Va, sakiau, mes nemegojame, mes pavargę, nu kodėl taip yra. Grįžtame tus 20 km, atvarom į tą kempingą, o ten nei elektros nėra, nieko tenais yra. Ir sako, vandenį, sako, tai jūs patys pasišildysit. Ten yra, sako, malkų, jūs įsimesit tų malkų, užsidegsit ir sakė, jums vadu pašils už valandžiukės ir viskas bus gerai. Mes jau praktiškai kaip lavonai. Ir kas yra baisiausia, kad tu nežinai, kur kas guli, nes iškaišioti daiktai, mašinoje jovalas, mašinoje visokie nežinomos dėžės, nesupranti, kas ten guli, nesupranti, kur tavo daiktai guli. Ir mes jau galvojam viskas, va čia mes jau ir mirsim. Aišku, mes dar nemirėm, dar biškiai anksti. Mes Namibijoje. Mes vėl Namibijoje. Mes vėl Namibijoje, mes vėl taip darėm ir esame tuo labai laimingi. Vakar buvo fantastinis saulėlydis. Vakar iš to kempingo, kur mes grįžinėjom, buvo horizonte tokie fantastiniai kalnai, daug tų kalnų, kalvos ant slėnio ir fantastiškai leidosi saulė. Miegojom labai blogai, miegojom žiauriai blogai, buvo žiauriai nepatogu. Va, bet aš vėlgi ne apie tai. Koks buvo saulėtekis, fantastinis buvo saulėtekis ir kas yra įdomiausia, Namibijoje debesuotas dangus. Va, dabar už manęs yra debesuotas dangus. Bet tai yra dar ne visa istorija. Tai yra dar ne visa istorija. Mes visą mėnesį būsim Afrikoje. Mes važiuojam ne tik į Namibiją, mes jau atvažiavom į Namibiją, bet mes tikiuosi dar nuvažiuosime į Botsvaną, į fantastinę šalį, kur karaliauja gyvūnai į Botsvaną. Tai va, tai mūsų kelionė prasideda, mūsų istorija, mūsų dar viena gyvenimo istorija prasideda ir ačiū, kad žiūrit. Ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad esat su mumis, ačiū, kad komentuojat, ačiū, kad laikinat. Važiuojam. Taigi mes sugrįžom į šalį, kurią įsimylėjom iš pirmo žvilgsnio, į tas vietas, kur pritrūko laiko pirmąjį kartą ir į naujus nuotykius. Vis dar sunku tiksliai įvardinti, kas taip traukia Namibijoje, bet tai tikrai mūsų šalis. Nuostabus ir tokie skirtingi peizažai, bekraštė erdvė, kelio dulkės, laužo šiluma po žvaigždėtų dangumi ir draugiški žmonės. Šalis, kur tavęs visi klausia, kaip tu jautiesi ir kažkodėl visada atsakai gerai, labai gerai. Ten vaizdas labai gražus, va ten va į tos kalnus labai gražus vaizdas, o ten buvo sankryža ir net labai keista, ant sankryžos yra 3 kameros į 3 kelius žiūri, bet aš ne apie tai. Žiūriu, bėga kažkas, bėga per tą sankryžą, tenais kalnas toksai yra, bėga 2 oriksai pasišokinėdami ir kaip tik buvo teisingas objektyvas, teisingas televikas uždėtas. Koks geras kadras išėjo, kokie nustabus oriksai bėgo. Va, ir važiuoja, kaip tik turas važiuoja va pro šalį ir moja visi. Namibijoje visi moja vienas kitam, visi džiaugiasi, nes jie Namibijoje, kitai būt negali.
Čia nuo pernai metų yra daug labai pasikeitimų. Iš tikrųjų čia buvo ratų taisykla, o dabar tapo kepyklos dalim. Va, ir čia jie apsitvarkė, čia jie stipriai labai apsitvarkė, šito traktoriaus nebuvo, šito žemėlapio nebuvo. Čia daug yra perdarytų dalykų, tapo ženkliai jaukiau, graži labai vieta čia. Geras pyragas. Jisai yra ne per saldus. Yra, aišku, kava be cukraus. Cukrų aplamai valgyti yra buvę. Bet aš ne apie tai. Jisai yra ne per saldus, jisai yra su grietinėle, kuri yra ypatingai baltos spalvos. Ir tas pyragas yra pagal seną Gregorio receptą, kurį jisai atsivežė iš senosios Škotijos. Ir Škotijoje šitas receptas yra pamirštas. Tai dabar visi škotai kaip piligrimai keliauja į Solitariją tam, kad galėtų vėl paragauti senąjį škotų obuolių pyragą, kurio niekur daugiau nebėra. Va, tai va tokia trumpa istorija. Esame prie unikalaus reiškinio. Yra unikalus reiškinys Namibijoje. Ir praeitą kartą per 3 savaitės mes nei vieno karto nematėm nei vienos balos, nei lašo vandens. O šiemet iš tikrųjų, reiškia, labai vėlai pasibaigė lietaus sezonas. Girdėjau, kad ir Deadvlėjus buvo užpiltas ir ten viskas plaukė. Ten visai buvo gražių vaizdų. Aš nežinau, aišku, mes dar nedavažiavom, pasižiūrėsim, kaip bus. Va, bet yra bala. Yra nuostabi, fantastinė, graži bala. Ir aš bandau sulaukti kažkokių tai automobilių, kad jie čia man pademonstruotų, kaip jie važiuoja per tą balą. Bet kadangi nėra nei vieno automobilio, tik tai pučia vėjas ir nieko aplinkui daugiau nėra. Nu gerai, nėra to automobilio. Bet vis tiek, užtat yra bala. Yra nuostabi afrikinė bala, labai nuostabus, gražus lankytinas objektas. Va, važiuosit pro šalį, žinokit, va čia yra bala. Mes jau esam Sėsreme. Tai yra čia tas toksai miestelis prie į kelio į Sosos, į šitą viešpatę, aš painiojau pavadinimus į Deadvlėj. Bet aš ne apie tai. Rytoj prognozė rodo lietų. Neįtikėtina. Rytoj prognozė rodo lietų. Va, tai bus labai įdomu, nes mes kaip tik per tą lietų bandysim į dykumą važiuoti. O va ten yra kempingas, kuriame mes dar paskui turėsim nakvynę. O čia yra įvairiausiai turų autobusai. Čia va mūsų antrasis Orexus. O čia yra va autobusas, su kuriuo vežioja į turą. Va ten pasodina. Ir kol kas net ir naktis bus šiltos. Tai va. Ir jo, apie ką aš norėjau papasakoti. Per metus jie pastatė naują parduotuvę. Va ten senoji kolonėlė yra uždaryta, o čia yra pastatyta ta nauja blizganti parduotuvė, blemba. Tipo, jo, su restoranais, su visais sanmazgais, su viskuom. Neįtikėtinai čia jie varo. Tvarkosi jie fantastiškai. Tai va, einam pasižiūrėti, kas ten yra. Istorijos tęsinys toksai. Aš galvojau, va ten toj degalinėje nusipirksiu piršnes. Kad nelaužyti pirštų nagų, kai stataisi palapinę ir tvarkaisi aplinkui Orexą, tai yra aplinkui automobilį. Užėjau į parduotuvę, sakau, turit piršnes. Jisai sako, žiūrėjo, ieškojo berniukas, ne, sako, nėra piršnių. Tai sakau, nu tai tiek to, nėra. Tai jisai sako, aš paprašysiu, kad iš kempingo tavo atneštų. Aš sakau, nu ką čia, nu tiek to, nu lietuviškas kuklumas. Už 5 minučių atbėga dėdė uniformuotas su kempingo uniforma, sako, va tau piršnės. Va tau, sako, piršnės.
tokios, kokių tau reikia. Tai sakau, kiek tau duoti pinigų. Ne, sako, čia tau dovana. Dovana nuo Namibijos. Namibija yra fantastinė, žmonės yra fantastiniai ir vėl aš galiu pasakyti tą patį, kad viskas čia yra fantastiškai labai gerai. Iš to džiaugsmo mes nusipirkome suvenyrų. Mes nusipirkom arbatinuką, jis yra metalinis ir net dangtis ant jo yra, aš nežinau, kur tas dangtis dabar guli. Jisai guli ten. Tai va, ir ką mes dar nusipirkom? Ir dar mes nusipirkom afrikinę lėkštę. Va tokio dydžio, jinai yra kaip šarvinė liemenė, galima apsisaugoti, kad liūtas manęs nesuėstų, arba koks leopardas neapdraskytų mano plaukuotos krūtinės. Va, nuostabi, metalinė geležinė lėkštė. Va, Namibija yra graži ir lėkštės ten yra metalinė. Labą rytą ir Namibijoje lyja. Dabar yra lyja, šlapės kelias ir va ten lietus. Ir mes važiuojam dabar į Deadvlei. Biškį pramiegojam, trupučiuką. Ir susinervinam, kad tai viską jau pramiegojam. Ne velnio mes nepramiegojam, nes yra apsiniaukę. Yra va ten, yra totalus audros debesis ir lietus visur. Va. Šlapės kelias ir va ten irgi yra lietus. Tai principė mes dabar važiuojame iki 45 kopos. Ten gal pasistatysiu kokį taimliapsą ir į Deadvlei prasmės važiuoti dabar nėra jokios. Nes ten bus apsiniaukę. Va, matosi, va ten prieki lyja, va ten puikiausias nuostabus lietus. Ir vakar dar prognozės telefone rodė, kad šiandien lis praktiškai visą dieną. Aš dar tai pasižiūrėjau kreivai, nepatikėjau galvo, kaip čia taip gali būti, kad lis. Va, bet tai būna. Tai ant kiek yra skirtingi peizažai, nori ar nenori, lygini su praeitą kelionę, kai buvo giedras dangus, kontrastingi, juodi šešėliai, buvo visiškai kaip žemė ir dangus kitoks peizažas negu dabar. O va ten veidrodyje matosi, kaip kyla saulė tenais. Raudonai, taip grėsmingai kyla saulė. Žiauriai gražu yra. Tai va, važiuojam toliau. Taigi, 45 kopa, Namibų dykuma. Taip pavadinta dėl labai paprastos priežasties. Jie yra 45 kilometre kelyje nuo parko vartų į Deadvlei. Kopos aukštis apie 170 metrų ir tai vienas iš labiausiai lankomų dykumos objektų. Tai dar kartelį labą rytą ir jeigu jūs žiūrėjot mūsų kelionę pernai metų į Namibiją, tai jūs puikiai atsimenat, kad aš lipau į 45 kopą. Lipau ir bandžiau nueiti į Pietų Afriką. Va, tai aš dabar vėl lipu į 45 kopą. Tiksliau sakant, mes dabar lipam į 45 kopą. Ir aš vėl bandysiu nueiti į Pietų Afriką, bet gal aš užlipsiu iki viršukalnio. Mano skrybelė nuputė. Mano skrybelė. Mama mia. Aš bėgu pasiimti savo skrybelę.
Okay, thank you. Aš bėgu pasiimti savo skrybelę, kuri pridengia mano plikę. Va čia mano skrybelė guli. Ir vėjas ją nuputė velniop. Mano nuostabėje skrybelę. Ir visi pamatė, kad aš neturiu plaukų. Bet aš ne apie tai. Tai aš vėl lipu į 45 kopą, bet lipu ne ten, kur reikia. Ir dėl to aš griūnu. Uždusau. Ten važiuoja krūva automobilių, nes atsidarė pagrindiniai vartai ir visus paleido dabar važiuoti čionais. O mes, kadangi gyvename viduj, tai mes vos ne 2 valandom galim važiuoti anksčiau. Aplinkui yra žiauriai gražu. Aplinkui yra labai gražu, bet labai vėjuota, šalta ir apsiniaukę. Tai jeigu jūs žiūrėjot mūsų nuostabėje kelionę į Namibiją pernai metais, tai jūs atsimenat, kaip aš lipau į Pietų Afriką, į 45 kopą, kaip aš bandžiau pereiti sieną, kaip man nepasisekė ir mane vėl grąžino į Namibiją. Jeigu jūs nematėt visko šito, tai pasižiūrėkit, dar yra puikia galimybė pasižiūrėti. Koks viesulas, aplinkui pilna žmonių. Lemba. Mano kepurė vėl nuneš vėjas. Tai aš vėl dabar bandysiu užlipti aukščiau negu pernai metais. Ir aš tikiuosi, man pavyks. Nes nėra taip karšta. Morning. Nėra taip karšta. Nėra taip lengva. Norėjau pasakyti, nėra taip sunku. Sumeluočiau. Nafik, kaip aplinkui gražu. Gerai. Bandau lipti. Lietus. Tai jau lyja dabar lietus. O ten kyla saulė. Tenais kyla saulė, bet aš turiu laikyti savo skrybelę, kad vėjas jos nenupūstų. Nes mes jau dabar užlipam aukščiau, negu aš buvau užlipęs praeitą kartą. Tai jau yra labai rimtas pasiekimas mūsų gyvenime. Mes užlipam beveik iki tikrosios viršūnės 45 kopos. Bet dabar pradeda pilti toksai normalus lietus. Neįtikėtina. Dykumoj lyja lietus, taigi dabar yra sausasis sezonas. Neturėtų tai būti. Bet lyja. Faktas tas, kad lyja nuostabus namibietiškas lietus tokiais stambiais lašais. Labai gražu. Aplinkui atvažiavo apačioj daug davelne žmonių ir visi irgi bando užlipti. Nes iš tikrųjų tikslas yra koksai, ten aš bandau laikyti savo skrybelę, ten iki tos viršukalnės reikia užlipti ir paskui tenais per ją galima nusileisti žemyn ir ten per tą apačią grįžti prie automobilio į parkingą. Mes aišku, kaip durniai nepaimam vandens, tai teks eiti iki Pietų Afrikos ir ten kioskelėje nusipirkti to vandens, bet tai užtruksim savaitę. Nieko. Kaip nors mes esam užgrūdinti gyvenimo audrų, vėjų, negandų ir visokių kitokių nelaimių, kurios atsitinka gyvenime. Mes jau esam patyrę viską. Tai belieka lipti tik tai į 45 kopą. Aš jau balsą praradau berėkaudamas šiandien. Pietų Afrika jau matosi. Dieve, kaip gražu. Dangoraižiai Johanesburgo. Aš kartuoju, žinau, bet jeigu jūs nematėte, tai pasižiūrėkit mūsų nuotykį praeitų metų, kuris buvo vertas to. Bet ten kaip aukštai vėl teks lipti. Gerai. Baigiam transliaciją tam kartui. Susitiksim Pietų Afrikoje. Taip, rekordinis mūsų užlipimas, nes praeitą kartą aš buvau užlipęs tik tai pusę tiek.
O va ten jau matosi viršūnė ir mes iki jos užlipsim ir mes gyvenime būsim užlipę į 45 kopą, ne tik tai į Benevio kalną, ne tik tai į šitą kažkokį tai dar kalną, kurio pavadinimą aš neatsimenu, nes man atleistina, nes aš esu senas žmogus. Va, ir mano skrybelės iki šiol nenuputė, bet mes būsim užlipę ir į 45 kopą. Tai yra fantastinis pasiekimas, mes labai tom didžiuojamės. Mes dar aišku neužlipam, ko aš čia rėkau nuveltai. Gerai, einu. Už manęs atvaro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, maždaug 1,5 milijono kiniečių lipa į 45 kopą ir nieko tu nepadarysi. Gerai, bandysim jiem nepasiduoti. Mūsų draugų, ir kinai nepraleido progos su manim nusifotografuoti. Va, mes nusifotografuosime su kinai. Thank you. Va, pakalbėjau su kinais senų mandarinų dialektų. Mes išsiaiškinom, kad jie yra iš Guangzhou miesto. Aš jiem pasakiau, kad aš esu buvęs Šanchajui. Jie apsidžiaugė labai, kad aš moku kinų kalbą. Va, mes išsiaiškinom viską apie Šanchajaus ir Guangzhou ekonominius ir kultūrinius santykius. Va, labai gražiai pabendravom su jais. Bet vis tiek mes nepasiduodam. Aš neleidžiu jiems aplenkti manęs. Dieve, kaip čia gražu. Dieve, kaip čia yra aplinkui gražu. Kaip gerai, kad mes užlipom. Mes viršukalniai, taip. Mes esam viršukalniai, mes esam 45 kopos viršūnė, va jinai. Va čia yra 45 kopos viršukalnė. Dieve, nuostabus koks gyvenimo pasiekimas. Atvažiavom prie Elim kopos. Kopa vadinasi Elim. Va ten, va tavo kopa. Bet bėda ta, kad jėgų nebėra. Realiai nebėra. Kapiec tą prasme. 45 kopa atėmė visas šios dienos jėgas visiškai vos ant kojų pastovėmės. 3 kilometrai per kopas buvo autas. Tai va, aš nežinau, mes biškį palipsim. Va ten va pasižiūrėti, kas ten yra, bet jau nebėra jėgų. Keli matėm mašiną su lietuviška vėliava. Va. Namibo dykuma – tai seniausia dykuma pasaulyje, beveik 70 milijonų metų amžiaus. Saharos dykuma šalia atrodo kaip mokinukė su savo 6 milijonais. Namibo dykumoje yra vienos aukščiausių smėlio kopų Žemės planetoje, kurios gali siekti beveik 400 metrų, tai pavyzdžiui Big Daddy kopa prie Death Valley. Oranžinė kopų spalva tai iš tikrųjų yra rūdis dėl didelės geležies koncentracijos smėlyje. Kopos rūdyje 70 milijonų metų, įsivaizduojat, fantastika. Planuojant lankymo laiką reikėtų nepakartoti mūsų klaidos. Ši vieta verta dvigubai tiek laiko, kiek galvojate
paskirti ir vis tiek pasirodys mažai. Dabar, kai jau esame namie, galiu pasakyti, noriu sugrįžti vėl. Naktimis sapnuosis dar ilgai. Labą rytą. Naktį buvo uraganas. Naktį buvo. Aš neperdedu. Aš nieko nemeluoju ir neperdedu. Naktį buvo baisus viesulas ir baisiausias liūtis. Kad man būtų kas nors pasakęs, kad tai jo, vat bus vėjas, bus, gerai, vėjas buvo. Kad bus lietus, liūtis, baisi žaibai, griaustinis, kokio gražumo buvo. Ir kad lis visą naktį, ir kad pūs vėjas toksai, kad mes visą naktį nemiegojom ir laikėm palapinę, kad ją nenupūstų. Bet aš dabar jau prigėriau kavos ir aš galiu vėl kalbėti nesąmonės, visokias. Va. Bet iš tikrųjų kaip? Naktį tikrai lijo ir buvo baisingas vėjas. Visą naktį dabar jau išsipagadėjo biškučiuką. Va čia dar kaimynai miega. Tenais dar viens, du kaimynai irgi miega, kiti išvažiavo. O va ten va jau, ten ant Elim kopos kilo saulė. Va ten jau matosi. Jo, ir šiandien jau bus graži diena, šiandien jau po pietų bus saulėta, bus puikiai diena. Bet tai koks kataklizmas buvo naktį. Tai va, mes šitą naktį išgyvenam, dabar jau krapštomės ir nakvosim jau kitam kempinge sekančią naktį, o paskui jau mes važiuosime į kalnus, į kitas dykumas. Aš realiai nebegaliu, nes šita palapinė iš tikrųjų, jinai kartais susidėdinėja labai lengvai, kartais jinai susidėdinėja labai sunkiai. Aš nežinau, nuo ko tai priklauso, gal nuo oro, gal nuo mano būsenos, bet tai yra kiekvieną rytą tokia mankšta ir dar nervas įva, tu galvoji, blemba, jinai nesusideda, aš negaliu, aš šešius nekenčiu. Kartais būdas susideda labai lengvai. Va, tai uždėjau jau pusę tento ir šį kartą jinai susidėjo, šitų kartus reikėjo ją išlenkti, atlenkti, susidėjo pusėti, bet viskas yra gerai. Nafiu, kaip Afrikoje gerai. Namibo dykumoje vidutiniškai būna tik maždaug apie 10-20 lietingų dienų per metus. 10 per metus. Ir reikėjo gi taip pataikyti, atvažiuoji per sausą sezoną ir prašom lietus. Nuostabu. Rytinės saulės spinduliai krenta ant raudonų kopų pro debesų properšas lyg iš skirtingo dydžio ir galingumo prožektorių. Viskas mirguliuoja, šviesa keičiasi kas sekundę. Fantastinis, su niekuom nesulyginamas vaizdas. Restoranas į 40 kopą atidarė savo filialą. Restoranas ant ratų, čia food truckas. Taip, food truckas 45 kopą. Va, atsiprašau. 40. Food truckas 40 kopą. Užrašą aš čia uždėsiu, tiesiog jo nesimato. Kopa va tenai. Restoranas čia. Atidarė savo filialą. Mes turim nuostabių bulvių, kurios yra virtos vakar. Mes turim nuostabių šitų... Vienos dešrelių. Ne taip vadinasi. Vienos dešrelių, kurios yra irgi keptos vakar. Mes turim avokadą, kuris yra papjaustytas dabar. Šiandien? Tai yra ypatinga sėkmė. Jisai papjaustytas šiandien, o
O ne vakar. Va, mes turim tualetinio popieriaus, nusivalyti į pirštus po to, kai išsimazuoja ir dar burną galima. Mes turim visokių instrumentų, kurie yra duodami už papildomą mokestį. Iš namų atvežtų. Mes turim kavos ir yra dar virtų kiaušinių ir dar yra bandelių. Mes šiaip gyvenam visai neblogai toj Namibijoje, bent jau kol kas, kai bus paskui niekas nežino, kai maistas baigsis ir parduotuvių nebus. Va, tai prašom. Vaišykitės. Tai vienu žodžiu yra planas nuvažiuoti iki Dead Valley, vėl per smėlynus. Tam prasme, padangos šiaip iš tikrųjų, jos pašilusios šiaip 1,4-1,5 yra. Nu, tai man nuvažiuoti 1,4 maždaug turi būti, nežinau, kaip tai baigsi, bet važiuoju. Dead Valley arba negyvasis slėnius arba negyvoji pelkė. Na, galų gale nesvarbus tas pavadinimas. Istorija tokia. Kažkada tekėjo upė, kuri nešė vandenis į jį slėnį ir jame augo medžiai. Prieš maždaug 700 metų kopos užstojo upės vagą ir medžiai išdžiūvo. Dėl labai sauso oro jie liko stovėti kaip skulptūros. Jau ne kartą sakiau, kad tai praktiškai populiariausias Namibijos vaizdas ir be abejonės fotografų meka. Aš tikrai ne pirmas ir paskutinis, kuris fotografuoja šiuos vaizdus ir niekaip negali prisisoti. Sausų orų smėlėtas kelias gali būti labai klampus, bet kai jau palijo, tai važiavom paprastai ir labai lengvai, net neįdomu. Lankytojų sutikom per pus mažiau nei pernai, kai švietė saulė ir buvo sausa. Gal visi lietaus išsigando. Dar namuose svajojau, kad nuvažiuosime į šią vietą įlant saulį. Taip ir nepavyko, nes abi dienos buvo lietingos ir dangus užtrauktas debesų. Gal dar kada nors, ką gali žinoti. Tai iš tikrųjų viskas buvo labai paprasta ir lengva. Viskas buvo absoliučiai paprasta ir lengva. Ir čia pilna žmonių privažiavę, va ten va. Įvairiausių pilna įvairių mašinų. Bet aš tikrai mačiau forume, kad negalima tipo atseit važiuoti. Bet tai gal, nežinau, gal kas nors pasikeitė. Nesvarbu. Mes antrą kartą čia. Mes antrą kartą prie Dead Valley. Mes antrą kartą atvažiavom šitą kelią, bet kadangi šlapias smėliukas ir mūsų Oriksas turi visas 4 kanopas varomas, tai kažkaip labai lengvai, niekur neklimpom, purvo buvo keliose vietose. Bet šiaip labai viskas buvo easy, labai nuostabu, labai gerai, Namibija graži. Tai gerai, tai vienu žodžiu, istorijos tęsinys yra toksai. Aš niekada nebūčiau patikėjęs, aš gyvenime nebūčiau patikėjęs tokių dalykų, kad aš sutiksiu žmonių, kad lietuvių sutiksiu, tai aš būčiau patikėjęs. Bet aš nebūčiau patikėjęs, kad aš sutiksiu žmonių, kurie sako, tai gal tavo vardas Flavijus. Tai sako, mes pagal mano visą šitą kelionę, tai mes čia ir atvažiavom. Aš vos nenugriuvau konvulsijose. Neįtikėtinas dalykas, visiškai to negali būti. Labai malonu, labai esu happy, labai mes laimingi, kad sutikome chebrą iš Lietuvos, kurie atvažiavo mūsų keliais. Ir jiem gero kelio ir jie šaunuoliai, jie patys geriausi, nuostabiausi keliautojai. Valio. Va.
valingas oras. Iš tikrųjų prisirengėm per šiltai. Tai dabar varau maždaug geras puskilometris iki mašinos grįžti. Tai sakiau, geriau aš grįšiu, padėsiu rūbus visus. Ir tada vėl parlėksiu atgal. Va. Gražu labai debesuotas, balti debesis dangui. Ta prasme, dangus netuščias yra. Tas yra labai neįtikėtinai yra gražu. Bet tai žmonės, sutikti žmonės iš Vilniečius, kurie sako, kurie šaukia tave vardu Namibijai. Neįtikėtina. Gerų jiem kelionė. Kad jums neprailgtų laikas, kol aš vaikštau ten atgal, bandydamas išspręsti organizacinės ir būtinės problemas. Va, galiu trumpai papasakoti, arba tiksliau sakant priminti, nes jūs vis tiek jau matėte mūsų pirmąjį pasakojimą apie Namibiją, apie kempingus Sea sistemą prie Deadvlei, prie šitos dykumos. Vartai atsidaro tada, kai teka saulė, maždaug apie 7:30 kažkur. O čia yra vartai, kurie įleidžia į parką. O parko bilietų kasų vartai atsidaro 6:30. Kai dar būna tamsu, tai jeigu jūs gyvenat kempinge, kuris yra už vartų, tai yra parko viduje, jūs galite važiuoti labai anksti ryte, dar su tamsa, nuo 6:30 ir pamatyti, kaip Deadvlei, kaip pačia va šitam bliūdė dykumos. Pamatyti, kaip labai gražiai kyla saulė, kaip šešėliai slenka per kopas, nušvinta dangus, iš raudonos keičiasi į ružavą, paskui į žydrą. Bet tas kempingas yra brangesnis. Jisai yra maždaug 2 brangesnis negu tas, kuris yra už vartų. Tai yra už parko teritorijos. Jie abudu yra geri tie kempingai. Va, bet tik tai tiek, kad žiūrint, kaip jūs norit pamatyti, ką jūs norit pamatyti. Jeigu jūs esate išprotėjęs fotografas, toksai kaip aš, tai aišku, geriau imti kempingą, kuris yra viduj. Jeigu jūs esate toksai pats išprotėjęs fotografas, bet truputį tingite, tai galime imti kempingą, aišku, už vartų ir nuvažiuoti vėliau. Šiaip nieko baisaus neatsitiko, kad mes nuvažiavome ir vėliau. Tai va, tai maždaug viskas taip ir veikia. Ir aišku, abiejose pusėse yra dar tos vadinamosios lodžios arba namukai. Galima apsigyventi ir baltoj patalynėje miegoti ir vaidinti, kad esi keliautojas, o iš tikrųjų tai yra praktiškai, ten su priekabom atvažiavo. Ten atvažiavo žmonės net su priekabom. Va, aš jau beveik dabėgau iki automobilio, pasidėsiu daiktus ir mes vėl dabar varysime atgal. O ką kalbėti? Kaip tau šitą vietą patiko? Jo, neturiu aš ką pasakyti, nes tai yra vieta skirta fotografo meditacijai, fotografo nirvanai, fotografo poilsiui, fotografo buvimui. Va, čia galėtų būti paminklai visiems fotografam, lentelės atmintinės, kurie čionais buvo atėję. Va, man lentelės, aišku, niekas nepastatys, bet tiek to. Va. Nes vieta iš tikrųjų yra vieta ypatinga ir kiek čia bebūtum, viską pamatai kitaip, kitokia yra rakursai, kitokia nuotaika, kitokia šviesa, kitokie atradimai. Va, tik reikėtų išvaikyti visus kinų turistus, kad čionais nei vieno kinų turistų nebūtų, o visiems kitiem pardavinėti bilietėlius ir įleidinėti po vieną. Va, o jeigu fotografas, tai įleidinėti nemokamai ir ilgam vaikui ir irgi po vieną. Va. Labai graži čia vieta, čia labai gerai. Afrika graži. Jo, Afrika iš tikrųjų graži. Ne, Afrika labai didelė, negalime pagal vieną šalį, aišku, spręsti apie visą Afriką, bet Afrika yra fantastiška.
Ir čia ne mano sugalvota, yra daug žmonių, kurie taip sakė, ta prasme, yra daug keliautojų, kurie keliavo per Afriką ir visi sako, kad Afrika yra kažkas tai tokio. Gerai toje Afrikoje. Realiai nesinorisi išvažiuoti, nes žinai, tiesiog supranti, kad tai yra principė paskutinis kartas. Tai yra paskutinis kartas, nes, Afrika didelė ir šita vieta yra pakankamai toli ir neprilakstysi kiek vieną kartą, bet mes šį antrą kartą. Tai jau yra labai gyvenime daug, tai yra labai didelis dalykas. Nes iš tikrųjų tai yra ta vieta, kuri, tai yra, ta prasme, mūsų planetos vertybė. Tai yra tas pats, kas, nežinau, tas pats, kas Maču Pikčiu, nors tai yra žmonių pastatytas, tas pats, kas Tadž Mahalas, tas pats, kas piramidės Egipto, pavyzdžiui, ar ten koksai nors šitas, kaip jisai vadinasi, Tetifosas Islandijoje. Tai yra monumentalios vietos, kurias yra laimė gyvenime pamatyti. Ta prasme, yra stebuklas. Yra stebuklas, ta prasme, antrą kartą čia būnate, aš sakau, kad tai yra stebuklas, kad tai yra afigena vieta. Tai yra iš tikrųjų afigena vieta, taip, ir tai yra ne veltui, aišku, ir Namibijos veidas šita vieta. Ir ne tik tai tas bliūdas su tais išdžiūvusiais medžiais, gal jisai net ir nėra pagrindiniausias dalykas mano supratimu čia. Va šitos kopos, šitos surūdijusios kopos seniausios pasaulio dykumos, va čia yra pati gražiausia vieta. Ir per jų prisiliesti ir į kišenę arba į batus prisiberti šito surūdijusio smėlio ir parsivežti namo nelegaliai yra labai fainai. Jeigu įmanoma, važiuokit čionais, būkit čia, nes tai yra, tai yra realiai, mūsų planetos vieta, kur